Patekti į būsimas lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos patalpas ir pranešti apie diskriminaciją be kitų pagalbos Vilnietei Ramunei nepavyktų. Pavasarį aš taip pat manęs neįleido į baseiną, kadangi aš buvau belydinčio asmens ar ne, tai vėlgi jeigu aš norėčiau pateikti skundą, aš negalėčiau. Prie įėjimo durų slenkstis neturėtų būti aukštesnis kaip 2 cm. Tai čia man misija neįmanoma tikrai yra. Nebeveikiančio vaikų literatūros centro patalpas Gedimino prospekte Seimo kanceliarija perdavė lygių galimybių kontrolieriaus tarnybai. Iki metų pabaigos persikelti besiruošiantį instituciją suprojektavo prievažą vežimėliams, tačiau įrengti neleidžia savivaldybė. Mes patys prižiūrime, kad kitos institucijos, kitos įstaigos verslo subjektai užtikrintų paslaugų prieinamumą tokiems asmenims. Tai čia ir yra situacijos paradoksalumas, kad pačiai tarnybai nėra leidžiama įrengti pandus Gedimino prospekte tam, kad žmonės su judėjimo negalia būtų prieinami. Savivaldybė aiškina, kad ribojimai įrengti naujas prievažas Vilniaus senamestyje galioja jau 2 metus. Administracija yra apsisprendusi, kad nauji pandusai, nuožalonos ir laiptai įimai į pusrusius neatsiras senamišio, naujamišio zonojose, kurie pateks į gatvės zoną, kad nesukeltų praeiviams nepatogumų ir neatsitiktų kažkokios tai situacijos, kur galėtų pėstieji susižaloti. Man būtų labai įdomu sužinoti, kas tą sprendimą pasirašė ir galbūt jis pats norėtų pravažiuoti vežimėlį ir patirti tą jausmą, kuomet tu nepatenki, tau reikia prašyti, kuklintis ar galų gale sėdėti namuose. Vėlgi mes jau daug metų kalbam apie neįgalių integraciją, ar ne? Bet aš kaip sakau, mes vėl grįžtam 20 metų atgal. Pastatų tinkamumą neįgaliesiems tikrinanti asociacija nemano, kad prievaža trukdytų pėstiesiems. Suprasčiau, kur yra bėda tikrai senamiesčio senose gatvėse, kur yra siauros gatvės ir bet koks objektų naujų atsiradimo šaligatvį apriboja ir taip ribotas judėjimo galimybės pėstiesiam dviratininkam. Bet šitoje vietoje, kur šaligatvio plotis, sakykime, turbūt 3,5, jeigu ne 4 metrai, tai tas 1,20 m pandusas tikrai nesudarytų kliūčių. Vos už maždaug 50 metrų tame pačiame Gedimino prospekte yra įrengtas ne vienas pandusas. Lygiai taip pat palei pastatą pandusą norėjo įrengti ir lygių galimybių kontrolieriaus tarnybą, tačiau to savivaldybė net nevertino. Pripažįstam, kad yra nuo seno, kai kur susiklostė, kad yra tie laiptai ir pandusai, bet jeigu kiekvieno žingsnio jie pradės atsiradinėti, siauruose senamiesčio ir naujamiesčio šaligatviuose, nu, iš tikrųjų komplikuoja pėsčiųjų eismą ir neužtikrina saugumą. Savivaldybė tarnybai siūlo prievažą įrengti iš kiemo pusės arba sumontuoti keltuvą, tačiau lygių galimybių kontrolierė kreipiasi į teismą. Mūsų nuomonė, tai savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymas, kuriuo vadovaujantis buvo priimtas sprendimas atsisakyti ir įsirengti mums pandusą, yra diskriminuojantis ir pažeidžiantis tiek lygių galimybių įstatymą, tiek neįgaliųjų teisių konvenciją. Anot lygių galimybių kontrolierės, diskriminacija neįgaliųjų atžvilgių Lietuvoje viena dažniausių. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.